Sveiki! Šiandieną noriu pasidalinti su jumis trimis žingsniais, kaip keisti savo įpročius. Taigi, pirmasis žingsnis, kuris yra be galo svarbus, pirmiausia sužinoti vis dėl to, ko gi mes nenorim ir ko mums daugiau nereikia. Koks įprotis man šiame gyvenimo etape jau nebereikalingas ir netgi galbūt mane stabdo ir man kenkia. Kada mes žinome šitą įprotį? Antras žingsnis, kuris labai svarbus, išsirašyti visus argumentus, kodėl man to įpročio daugiau nebereikia. Ir ką tas įprotis mano gyvenime daro man negerai, kaip jisai mane įtakoja. Ir tada, kada jau žinai visus argumentus, kodėl vis dėlto reikia keisti tai, ką jau turi ir ko nenori turėti, trečias žingsnis į ką. Keisi šitą įprotį, kuris yra tau savaime įprastas ir automatiškai suprantamas kiekvienos dienos gyvenime. Kaip tai padaryti? Trečiajame žingsnėje be galo svarbu tau motivuoti savimotivaciniu, reiškiasi, argumentais, į ką aš noriu keistis. Tarkime, aš šiandieną arba šiame gyvenimo etape emociškai raminu save maistu. Reiškiasi, visą emocinį stresą raminu per maistą. Labai daug moterų, labai daug žmonių tai daro tam, kad galėtų nuraminti, numalšinti savo nerimą. Tai vyksta labai didžiulis persivalgymas, labai negeras sveikatai, labai daug priežasčių, kodėl reikėtų to atsikratyti. Bet tam, kad atsikratyti, mes pirmiausia turime motivuoti save, į ką mes tai norime keisti. Todėl trečiame žingsnyje be galo svarbu motivuoti save, o ką aš vis dėl to norėčiau įsigyti savo kasdieniniam gyvenime, kuri tą įprotį, kuris mane puoselėtų, kuris mane gražintų, kuris mane ramintų, kuris man padėtų. Tai gali būti fizinė mankšta, tai gali būti pasivaikščiojimas, tai gali būti jūsų meditacija, tai gali jūsų būti 5 minučių įprotis kas kartą, kada jūs pajaučiate alkį atsigerti vandens ir pakvėpuoti užmerkus akis ir paklausti 5 klausimus, kodėl aš noriu valgyti prieš tai, prieš pradedant linkti link senojo įpročio. Kad ir ką, bet sugalvosit, visada reikalinga jūsų sąmoniai priežastys. Priežastys, kodėl jau man nebereikalinga ta inercija, kurią įpratus turėti, ir priežastys, kodėl man reikalinga dėti daugiau pastangų ir pradėti daryti tai, ką dar nesu įpratus šiai dienai daryti. Tai reikalaus iš jūsų vidinio darbo, vidinės refleksijos, vidinės savimotivacijos, bet tai padės jums statyti savo naująją save ir naująjį gyvenimo būdą. Sėkmės mums visiems ir iki pasimatymo.